Sveiki, esu Gediminas Rezgys, teisininkas. Šiame vaizdo įraše pakomentuosiu situaciją dėl teisės vairuoti atėmimo tiek už neteisėtą lenkimą, pavyzdžiui, sankryžoje, tiek už greičio viršymą, chuliganišką vairavimą ar kitus kelių eismo taisyklių pažeidimus, užtraukiančius teisės vairuoti atėmimą. Pats pirmas dalykas, į kurį reikia atkreipti dėmesį padarius iš esmės bet kokį minėtą kelių eismo taisyklių pažeidimą, yra tai, ar jums yra surašytas administracinis nurodymas. Tai galima pasitikrinti peržiūrint policijos surašytą protokolą. Jo pavyzdį dabar ir matote ekrane. Čia yra policijos surašytas protokolas dėl neteisėto lenkimo, tačiau lygiai toks pat surašomas ir dėl kitų kelių eismo taisyklių pažeidimų. Kaip matote, protokolo pirmo lapo apačioje yra nurodyta, kad į šį protokolą įrašytas administracinis nurodymas. Ta vietą apibrėžiau raudonai, prie jos dar grįšime šiek tiek vėliau. Taigi, kas yra tas administracinis nurodymas? Administracinis nurodymas savo esme yra policijos pasiūlymas sutikti su pusė minimalios baudos ir minimaliu teisės vairuoti atėmimo terminu. Pavyzdžiui, neteisėto lenkimo atveju šiai dienai tai yra 85 eurų bauda ir 3 mėnesiai teisės vairuoti atėmimo. Policija tokį pasiūlymą, tai yra administracinį nurodymą, į protokolą įrašo privalomai, nes yra įpareigota įstatymo, jeigu tiksliau administracinio nusižengimų kodekso. Yra tam tikros išimtis, kada administracinis nurodymas yra į protokolą neįrašomas. Praktikoje mano srityje aktualiausios iš jų yra tokios, kad administracinis nurodymas nėra ir negali būti skiriamas dėl vairavimo neblaiviam arba kai asmuo vairuoja neturėdamas teisės vairuoti. Visais kitais atvejais administracinis nurodymas gana dažnai būna įrašytas į policijos protokolą. Taigi, jeigu administracinis nurodymas yra įrašytas į policijos protokolą, iš jūsų pusės galimi tik 2 elgesio variantai. Arba sutinkate su policijos siūlomo atsakomybės forma, arba ne. Kitaip tariant, administracinis nurodymas negali būti skundžiamas arba kaip nors kitaip peržiūrimas, su juo galima tik arba sutikti, arba nesutikti. Na ir čia natūraliai klientams kyla klausimas, kokios pasekmės atsiranda tiek vienu, tiek kitu atveju. Todėl jas ir aptars toliau. Pirmiausia, dėl sutikimo su administraciniu nurodymu. Kaip matote iš protokolo, su jame įrašyto administraciniu nurodymu, policijos pasiūlymas, tai yra administracinis nurodymas, visų pirma yra terminuotas. Protokole visada būna nurodyta data, iki kurios galite sutikti su policijos pasiūlymu. Jeigu jūs administracinių nurodymų skiriama atsakomybės forma tenkina ir neketinate toliau nieko daryti, tai administracinį nurodymą privalote įvykdyti iki protokole nurodytos datos, nes kitu atveju jis paprasčiausiai panaikinamas. Taigi, jeigu norite sutikti, turite iki policijos nurodytos datos sumokėti baudą. Jeigu ją per nustatytą terminą sumokate, tai reiškia, kad besąlygiškai sutinkate tiek su bauda, tiek su teisės vairuoti atėmimu ir vėliau visiškai nieko nebegalite dėl to padaryti. Sekančią dieną po baudos sumokėjimo laikoma, kad netekote teisės vairuoti ir jums prasideda skaičiuotis teisės vairuoti atėmimo terminas, o visas bylos procesas tiesiog užbaigiamas. Būtent dėl to vėliau savo byloje nieko nebepadarysite, jums beliks tik laukti, kol baigsis teisės vairuoti atėmimo terminas. Tai trumpai tariant, baudos sumokėjimas iki protokole nurodytos datos reiškia, kad teisės atėmimo termino sutrumpinimo jūs nesiekėte ir besąlygiškai sutinkate su tokiu, koks jis nurodytas protokole. Tai yra administracinėme nurodyme. Vadinasi, jeigu norite bandyti turėti švelnesnę padėtį nei ta, kuri nurodyta policijos protokole, jūs negalite sumokėti policijos nurodytos baudos per nustatytą terminą. Jeigu nesumokate baudos, policija priima nutarimą, juo skiria teisės atėmimą ir tą nutarimą, priešingai jau nei administracinį nurodymą, jūs galite skųsti teismui. Tačiau tai turi savo kainą ir šis momentas yra labai svarbus, noriu jį akcentuoti. Esmė tokia, kad jeigu policija per protokolę nurodytą terminą nesulaukia baudos sumokėjimo,
administracinis nurodymas netenka galios, jis panaikinamas ir policija bylą nagrinėja įprasta tvarka. Kaip matote iš protokolo, jo antrame lape būna nurodyta data, kada policija bylą nagrinės bendra tvarka, jeigu neįvykdysite administracinio nurodymo. Šiuo aspektu labai svarbu yra tai, kad administracinio nurodymo neįvykdžius bylos nagrinėjimo policijoje metu policija jau nebėra įstatymo įpareigota skirti pusės minimalios baudos ir tik minimalaus teisių atėmimo termino. Bylos nagrinėjimo metu policija jau tik geriausiu atveju skiria minimalią baudą ir minimalų teisės vairuoti atėmimo terminą. Vis tik policijai niekas nekliudo skirti ir didesnės baudos ir ilgesnio teisės vairuoti atėmimo termino. Praktikoje kartais būna, kad policija išties ir skiria ilgesnį teisų atėmimo terminą, nei jis buvo siūlomos administracinių nurodymų. Praktikoje esu turėjęs atveju, kad, pavyzdžiui, už neteisėtą lenkimą klientui administracinių nurodymų buvo skirtas minimalus 3 mėnesių teisės vairuoti atėmimo terminas, tačiau klientui su juo nesutikus, vėliau nutarimu skirtas 4 mėnesių terminas. Tai yra ilgesnis. Atitinkamai yra buvę ir dėl chuliganiško vairavimo. Vis tik tai yra retesni atvejai, nes policija išties yra pakankamai geranoriška ir dažniausiai skiria minimalius terminus. Net jeigu ir skiria ilgesnį terminą, tai būna ne maksimalus, net ne artimas vidurkiui, o dažniausiai vos mėnesių ilgesnis terminas nei minimalus. Kaip bebuvę, esmė yra tokia, kad skųsti galite tik policijos nutarimą. Administracinis nurodymas nėra skundžiamas. Vadinasi, jeigu skundžiamas yra tik policijos nutarimas, tai skundimosi atveju į teismą yra keliaujama ne su tuo, kas skirta administraciniu nurodymu, o su tuo, kas skirta nutarimu. Jeigu nutarimu skirtas teisų atėmimo terminas yra toks pat, koks buvo administracinėme nurodyme, tai iš esmės nieko blogo, nes į teismą einate su tokia padėtimi, kurią turėjote administracinio nurodymo stadijoje ir teisme blogiausias atvejis yra toks, kad pasiliekate su tokiu terminu, kurį turėjote pačioje pradžioje. Tačiau jeigu policijos nutarimu skiriamas ilgesnis teisų atėmimo terminas nei tas, kuris buvo administracinėme nurodyme, tai atėjus į teismą ir jame nieko nelaimėjus, jūs galutinėme rezultate ir pasiliekate su tuo ilgesniu teisų atėmimo terminu, nes teismas policijos nutarimo tiesiog nepakeičia. Tai kitaip tariant, iš jūsų siekio pasigerinti situaciją įmanoma, kad ta situacija ne tai, kad pagerėja ir net ne tai, kad išlieka tokia pati, o dar ir pablogėja, jeigu ją lyginti su pačiu pirminiu bylos etapu. Žinoma, čia kalbu apie patį blogiausią scenarijų. Visų pirma, nebūtinai nesutikus su administraciniu nurodymu, policija, priimant nutarimą, skirs ilgesnį teisų atėmimo terminą. Ir antra, nebūtinai ir pats teismas skundą atmes. Tačiau praktikoje tokių labiausiai pesimistiškų atvejų yra pasitaikę. Dėl to turėtumėte įvertinti, kad nesutikimas su policijos administraciniu nurodymu ir vėliau skundimasis teismui yra turintis riziką. Vis tik čia noriu akcentuoti, kad nepaisant galimos rizikos, jokių kitų būdų bandyti turėti švelnesnę padėtį jūs paprasčiausiai neturite. Jeigu jau policija surašė protokolą, tai policija jūs ir nubaus. Tokia praktika tiesiog. Tad belieka tik rinktis, ar ketinate kreiptis į teismą ar ne. Jeigu ne, įvykdote administracinį nurodymą, jeigu taip, jo nevykdote, sulaukite policijos nutarimo ir skundžiate jį teismui, tokiu būdu prašant, kad teisų atėmimas nebūtų taikomas arba bent jau būtų trumpesnis. Seniau, iki 2017 m. sausio 1 dar galiojo teisės norma, leidžianti prašyti trumpinti teisės vairuoti atėmimą praėjus pusei laiko, tačiau ji jau nebegalioja ir tokios galimybės paprasčiausiai nebėra. Nuo 17 metų sausio 1 panaikinta ne tik teisės norma numačiusi galimybę trumpinti teisų atėmimo terminą po pusės laiko, bet apskritai panaikintas visas kodeksas ATPK, kuriame buvo įtvirtinta ši teisės norma. Dėl to šiai dienai vienintelis būdas bandyti susišvelninti savo padėtį po to, kai policija priima nutarimą, tai skųstis teismui ir tai reikia daryti nedelsiant. Taigi apibendrinant, tik gavus policijos protokolą, turėtumėte pasitikrinti, ar jame yra įrašytas administracinis nurodymas. Jeigu taip, įvertinkite viską, ką minėjau.
Čia natūraliai kyla klausimas, ar verta skųstis teismui, ar bandyti rizikuoti. Manau, kad atsakymas į šį klausimą priklauso nuo jūsų individualios situacijos ir vieno bendro atsakymo visiems nėra. Aš tokioje padėtyje vertinčiau, kaip stipriai reikia teisių. Jeigu matyčiau, kad be jų administracinėme nurodyme įrašytą terminą išsiversti galiu, manau, kad galbūt ir nedaryčiau nieko. Tačiau jeigu matyčiau, kad net ir minimalus terminas yra per ilgas, ar tokį laiką būnant be teisių kiltų labai didelių neigiamų padarinių, manau, kad administracinio nurodymo nevykdyčiau ir bandyčiau kreiptis į teismą skundžiant policijos nutarimą. Jeigu vis tik policijos protokole administracinis nurodymas nėra įrašytas, situacija tampa kiek paprastesnė, nes nereikia vertinti rizikos. Tokiu atveju policija tiesiog išnagrinės bylą, priims nutarimą ir jeigu nutarimas jūsų netenkina, jūs jį galite skųsti teismui be jokios rizikos turėti ilgesnį teisių atėmimo terminą. Taigi prie policijos nutarimo iš esmės prieinama dviem būdais. Tai pirmas yra administracinio nurodymo neįvykdymas, antras administracinis nurodymas apskritai nesurašomas ir policija nutarimą priima bendra tvarka. Nepriklausomai nuo to, kokiu keliu priimtas nutarimas, pasekmės po jo priėmimo vienodos. Jums yra paskirta bauda, teisių atėmimas, o jūs turite tik vieną pasirinkimą. Tai yra arba skųstis teismui, arba ne. Kalbant apie tai, ko konkrečiai galima tikėtis iš teismo, tai esminis dalykas yra toks, kad teismas gali sušvelninti policijos skirtą teisės vairuoti atėmimą išeinant už įstatymo rėmų. Tai yra, net jeigu jums buvo skirtas įstatyme numatytas minimalus teisės vairuoti atėmimas, tai teismas gali jį sutrumpinti arba net visai panaikinti. Tai atsakant į klausimą, kiekgi konkrečiai teismas gali sušvelninti padėtį, galiu pasakyti, kad teismas laisvas modifikuoti terminą savo nuožiūrą. Tai yra, jis gali būti sutrumpintas ir mėnesių, ir 2, terminas gali būti sutrumpintas ir pusiau, ir daugiau, ir mažiau. Taisyklės iš tikrųjų nėra, todėl teismas kiekvienoje byloje sprendžia individualiai. Yra pasisekę ir taip, kad teismai apskritai panaikina teisės vairuoti atėmimą ir palieka tik baudą, tačiau tai yra tikrai retesni atvejai. Na ir žinoma, teismas skundo gali nepatenkinti, jį tiesiog atmesti bei palikti policijos nutarimą nepakeistą. Tai praktikoje išties būna ir nereikėtų manyti, kad jeigu jau skundas teismui paduotas, tai jis būtinai bus tenkintas. Visokių teismų sprendimų pasitaiko, bylas nagrinėja skirtingi teisėjai su skirtingu savo vidiniu įsitikinimu, skiriasi ir pačio žmonių situacijos, todėl iš anksto pasakyti, bus sutrumpintas terminas ar ne, tikrai neįmanoma ir mano nuomonė tai yra paprasčiausiai spėlionės. Žinoma, tam tikros tendencijos link teigiamo teismo sprendimo yra. Pirmiausia, teismuose palankiai vertinama aplinkybė, dėl kuo mažesnio administracinio nusižengimo pavojingumo laipsnio, kas yra svarbus bylos aspektas. Teismas šiuo aspektu vertina, kaip konkrečiai padarytas administracinis nusižengimas, kokiomis aplinkybėmis ir panašiai. Pavyzdžiui, jeigu kalbėti apie lenkimą sankryžoje, žiūrima, ar ten vyko eismas, ar buvo kitų transporto priemonių kelyje ir panašiai. Toliau teigiamos aplinkybės yra tokios kaip kitų administracinių nusižengimų nepadarimas praeityje arba labai mažas jų skaičius, didelis ir aiškus konkretus teisės vairuoti poreikis, tarkim dėl darbo, dėl pasirūpinimo šeima ar ypač sveikatos problemų turinčiais giminaičiais ir panašiai. Toliau teigiama asmenybės charakteristika, lengvinančios aplinkybės, sunkinančių aplinkybių nebuvimas ir panašiai. Natūraliai, kuo daugiau teigiamų bylos aspektų, tuo daugiau tikimybė sulaukti palankaus teismo sprendimo, tačiau bet kuriuo atveju jo garantuoti iš anksto tikrai neįmanoma. Kaip bebuvę, jokių kitų būdų bandyti sutrumpinti terminą nėra, dėl to kreipimasis į teismą vis tiek išlieka pakankamai protingas žingsnis. Jeigu nepasiseka teisme, jūsų skundas atmetamas ir policijos nutarimo nusprendžiama nekeisti, tai viskas, ką dar galima padaryti, skųsti pačią teismo nutartį. Tai yra kreiptis į aukštesnės instancijos teismą. Būna, kad pasiseka tik apeliacijoje, tačiau vėlgi garantijos tam nėra, dėl ko tiesiog arba bandoma, arba tenka susitaikyti su nepalankia teismo nutartimi.
Dar vienas galimas atvejis yra toks, kad jeigu teismas jūsų skundą tenkina, skųsti tokią teismo nutartį turi teisę ir policija. Tai yra tas policijos komisariatas, kuris priėmė jūsų skųstą nutarimą. Policija kartais tokia teisė pasinaudoja, bet kokio nors bendro vardiklio, kada skundai paduodami, kada ne, iš tikrųjų nepavyksta rasti, matomai policija sprendžia kiekvienu atveju individualiai. Vis tik jeigu skundas iš policijos pusės yra paduodamas, tai jums palankios teismo nutarties teisėtumas bus peržiūrimas apeliacinės instancijos teisme, kuris praktikoje priima 3 tipų sprendimus. Pirmiausia, teismas gali policijos skundą atmesti, kas aišku jums yra palankiausias sprendimas. Antra, teismas gali jums palankę nutartį pakeisti, kas praktikoje pasireiškia ne visiškų sutrumpinto termino panaikinimu, bet jo sumažinimu. Pavyzdžiui, jeigu policija skyrė 3 mėnesių teisių atėmimą, o teismas po jūsų skundo terminą sutrumpino iki 1 mėnesio, tai apeliacijoje pagal policijos skundą toks sušvelnintas terminas sumažinamas, kaip pavyzdys, iki 2 mėnesių. Na ir trečias sprendimas, kuris nepalankiausias, bet vis tik galimas ir praktikoje net pasitaikantis, jums palankios teismo nutarties visiškas panaikinimas. Tai reiškia, kad policijos pats pirminis nutarimas paliekamas galioti be pakeitimų ir iš esmės jūs teisme liekate nieko nelaimėję. Kartais taip ir atsitinka, bet tai pakankamai reti atvejai, nes teismų sprendimai pagal statistiką yra ganėtinai stabilus. Vis tik jeigu apeliacinėje instancijoje sprendimas jums buvo nepalankus, tai svarbu tai, kad tokia teismo nutartis jau nebegali būti skundžiama, lieka tik Lietuvos aukščiausiasis teismas, tačiau į jį patekti su tokia byla nėra lengva, nes bylų nagrinėjimas Lietuvos aukščiausiame teisme turi savo specifiką. Tai yra, šis teismas nenustatinėja bylos faktinių aplinkybių, ginčas jame galimas tik dėl teisės taikymo. Be to, į šį teismą priimami tik tokie prašymai, kuriuos kaip galimus nagrinėti atrenka patys šio teismo teisėjai, taip vadinama atrankos kolegija. Pakankamai dažnai ši kolegija atsisako nagrinėti tokių bylų prašymus, o taip įvykus iš esmės nebelieka jokių būdų padėties sušvelninimui. Vis tik kaip bebūtų, teismas vis tiek jums bus reikalingas, jeigu norėsite siekti švelnesnės padėties nei tos, kuri bus paskirta policijos nutarimu. Tad jeigu jums prireiktų pagalbos visame šiame procese, tiek pagalbos bylos nagrinėjimo policijoje metu, tiek skundo parašymo dėl policijos nutarimo ar bet kokios kitos pagalbos klausimų dėl teisinės atsakomybės, kviečiu susisiekti su manimi, aptarsime jūsų situaciją individualiai. Iki.